Sveiki! Šiandien apžvelgsim 588 karo dieną, tai yra spalio 4, beveik vidurnaktis. Jau bus neužilgo spalio 5 diena. Kas įvyko per šias dienas nuo 585 dienos, sudėsime akcentus. Tikrai nebuvo laiko, nes intensyvus pasiruošimas vyko būtent pasiruošimui išvykimui. Problemos su logistika, reikėjo įspręsti, kaip nuvežti droną. Tai dronas pakrautas, kirto sieną, gražiai, tvarkingai atvažiavo, dabar vykstu į Kyvą, derinasi darbo planą ir realiai šiandien dieną atiduodu automobilį remontui, tai sakėjim sausio 5. Ir sutvarkius vakare turėčiau pajudėti link užduoties rajono. Tai trumpai taip apie mano planus, aišku, sudėtinga čia yra ir su internetu, ir su reportažo darymu, bet pasistengsiu daryti kiek įmanoma dažniau. Taip, pirmiausiai norėčiau padėkoti visiems tiem, kas prenumeruoja kanalą, kas remia spausdami like, kas prisideda per Contribee, galite rasti aprašymą į nuorodą į Contribee būtent po video, ten yra įdėtas aprašymas. Arba linkas, kitaip sakant. Ir viskas. Taip pat gero žiūrėjimo. Ir pradėkime, ką mes šiandien aptarinėsim. Tai yra, pasižymėjau keletą klausimų. Vėl, neįlinė naktis Rusijoje, arba eilinė yra naktis Rusijoje. Dronai atakavo Rusijos teritoriją. Belgrade. Belgorode. Atsiprašau, ar Belgrade. Belgorode. Sunaikinta S-400 vėl. Tai yra super reikalas. Pagal FSB, GUR vėl bandė nesėkmingai išsilaipinti Kryme. Nu, tokia informacija yra, bet tai yra tik pateikta iš Rusijos pusės. Prie Urožainės buvo sunaikinta visa šarvuota grupuotė. Taip pat intensyvus mūšiai vyko Limano kryptyje, tai prie Makyivkos. Ir šioks toks prasiveržimas nu, Novoprokopivkos rajone yra. Tai ukrainiečiai pasigerino taktinę situaciją. Manau, apie tai dabar ir pašnekėsim detaliau. Taip, į Belgrado sritį buvo įskridę dronai. Aišku, sakė, kad rusai numušė, tiksliau į Rusijos teritoriją buvo įskridę apie 30, sunaikino apie 31 droną, bent jau rašistai taip deklaravo. Bet vis tiek vienas dronas arba grupelė dronų pasiekė savo taikinį Belgrade, būtent pataikydami S-400. Vėl nuostoliai. Buvo prieš tai suskaičiuota, kad sunaikinta 5 S-400 sistemos, šiai dienai sunaikinta jau yra 6. Tai tikrai Rusija yra dideli nuostoliai, jos kaina yra apie 1 200 000, jeigu aš neklystu. Aš sakiau 250 000, čia vėlgi supraskim, kad gali būti ir milijardas. Tai reiškia, kaina priliksta, jeigu neklystu, patriotui. Tik tai, ką atlieka patriotas ir ką atlieka S-400, aš nežinau. Sumoki milijardą ir nežinai, už ką sumokė. Tai čia yra rašistiniai pardavimo bairiai, galbūt taip galima sakyti, ar metodai tokie. Taip jie bando uždirbti savo pelną iš neveikiančios sistemos. Aišku, jinai veikianti yra, bet ne tokių parametrų, kokius bando deklaruoti būtent rašistai. Čia jų bėda yra šitoj vietoj. Jie nori geresnių parametrų, nori įrodyti pasaulį, kad jie yra geriausi ir taip toliau ir taip toliau. Kai matėm, patriotas dirba ir puikiai dirba. Pirmieji bandymai buvo būtent Kijeve, kada išstatė Žuliano aerouoste sistemą ir tiesiog provokavo rusus. Pirmą dieną išstatė, pranešė, gavo brangiausią raketą, kuri turėjo būti pagal rašistus. Viršgarsinė ta, ne kaip jie ten vadina, užstrigo pavadinimas. Buvo sunaikyta antrą dieną, lygiai taip pat nenuėmė sistemos, viską paliko vienoje aikštelėje, kad visi matytų iš namų daugiau aukščių, matėsi, kaip ratu pastatyta visa sistema. Antrą naktis vėl sistema buvo apmokama. Jinai padarė savo darbą. Matėm, rezultatas yra. Ką daro dabar rašysai su savo S-400, juos įstato kaip taikinius, galiu tik tiek pasakyti. Taip,
Judam toliau, kaip ir minėjau, pagal FSB vėl vyko Kryme, vykdė Gūras Kryme užduotis, tai pagal juos bandė įsilaipinti iš katerių ir naudojant vandens motociklus. Nu, man logikos nėra. Ten plaukti reikia apie 180-200 km, tai su vandens motociklu tokį atstumą atplaukus ir laipintis į krantą, nu, toks pulšitas, kaip sakoma. Nes, tipo, jie pagavo ukrainiečių belaisvį, tarpsme, paėmė žmogų, ale Gūro žmogus, pats prisipažino, pats pasakojo užduotį, užduotis buvo išsilaipinti į Kryme ir nusifilmuoti su ukrainietiška vėliava. Kažkoks briedas, kitaip aš negaliu pasakyti, makaronų kabinimas ant ausų rusiškai auditorijai, daugiau nieko, nes jeigu Gūras laipinas, tikrai ne filmuotis ir nesifotografuoti su ukrainietiška vėliava. Patys žinom, kokiu rezultatu jie siekia ir kokia tos organizacijos yra užduotis. Taip, dabar grįžtam atgal prie mūsų įprasto žemėlapio, kai tik atsidarinėjo šį. Taip, Kupianskas limanas, Sinkivka, Kupianskas, Kupianska Vuzlevoj. Ką aš čia galiu pasakyti? Čia kol kas situacija yra be pakitimų. Kiek be žiūrėsite vertinimų į SV, karo instituto žemėlapius ar ukrainiečių analitikų, ši čia linija kol kas yra nepasikeitus. Taip pat rašysiu. Analitika nerodo, kad kažkas būtų pasikeitę. Toliau judam link Svatovės krypties. Čia iš tikro buvo intensyvus mūšiai, kaip ir minėjau, Makyjivka. Realiai tai yra Limano kryptis jau, čia yra Kupiansko Limano karto apjungta, bet aš kalbu konkrečiai apie Limano, tai yra Makyjivka. Ir čia rašys tai prasilaužę. Realiai, ką jie daro, tai jie daro, jeigu aš neklystu, plius minus, sakykim taip. Galbūt tiksliai nepažymėsim, juda link Makyjivkos. Va čia vat šita kryptimi. Jiems yra aktualu Makyjivka ir išėjti ant tupelio žyrybės. Kai mato, tupelis yra čianai. Tai kad pirmoje užduotis jų yra išėjti ant upelio žyrybės ir užimti plasdarbą. Matot, jisai tampa labai idealia gamtinė inžinerinė kliūtimi. Tai reiškia, jeigu iki čia išeisit, ta prasme, jie išeitų, jie skaito, kad ukrainiečiai negalės jų taip greitai kontratakuoti, kaip dabar gali tai padaryti. Ir aišku, prie viso to jie nukerta labai nepalanku jiems plasdarmą, kurį dabar turi ukrainiečiai, būtent dešiniajame žiūrėbės upelio krante. Tai čia rašistai iš tikro turėjo persvarą, pasistumėjo apie 600 metrų. Tikslios vietos neprosiu, bet esmė yra vat šitam ruožė. Kažkur pasistumėjo apie 600 metrų į priekį ir jie pasistumėjo būtent pilkoje zoną, kuri, nu, kaip skaitoma, niekam nepriklauso. Ne ukrainiečiams, ten aišku, ukrainiečių pozicijos buvo įrengtas, ukrainiečiai gynėsi, bet priversti buvo atsitraukti. Tai šitoj vietoje ukrainiečiai prarado savo pozicijas, toliau visur kitur intensyvumas tikrai stipriai sumažėjęs. Labai stipriai sumažėjęs visoje fronto linijoje, jeigu, sakykime, pernai metai sugebėdavo daryti apie 60 tūkstančių artilerinių apšaudimų į ukrainiečių teritoriją, tai šiai dienai rašistai daro mažiau 7 tūkstančių, jeigu jie klystų. Ukrainiečiai dabar turi privalumą. Šauna virš 8 tūkstančių. Įdėjau, kai tik vat lentelę, galit pasižiūrėti, kaip tai atrodo santykis ir kaip krito intensyvumas artilerinio apšaudimo būtent iš 6,5 pusės. Jūs klausite, kaip tai apskaičiuojama, labai paprasta. Kiekvienas dalinys, vykdedantis mūšius, štabas skaičiuoja, kiek buvo artilerinių pataikymų į jo ginamą rajoną. Tai čia, aišku, yra plius minus
nedidelis nuokrypis, nes ne visus šūvis gali suskaičiuoti, suprantama, bet galima susidaryti įspūdį, kaip tai atrodo, kai 60 tūkstančių ir kai 7 ar 8 tūkstančiai, sakykime, ateinančių šaudmenų į tavo teritoriją. Tai čia yra į visą fronto liniją. Šiandien fronto linija sudaro apie 1000 km, tai va, įsivaizduokit aktyvi fronto linija, apie 1000 km, tai va, išdalinkite 7 šaudmenys į 1 km. Ar tai daug? Tuo labiau, kad rašistų artilerija nėra taikli tokia, kokia dabar suteikta ukrainiečiams, nes ukrainiečiai visuomet šaudydavo apie 7-8 tūkstančius artilerinių šaudmenų, kai matot, stabili mėlyna linija eina. Raudona tai yra rašistų kritimas. Ir rezultatą šiai dienai daro būtent ukrainiečiai gerą su artilerija. Taip, biškį nukrypau į šoną, judam tolin. Kaip ir minėjau, Bilohirovkoje be pakeitimų, mūšiai, kaip ir Serebrensko, Lesnyčius vyksta tose pačiose linijose ir, kaip sakoma, situacija yra tenai stabili. Jeigu žiūrint Bachmuto kryptyje, tai šiaurėje Bachmuto būtent aktyvuota Grigorivkos kryptyje rašistai aktyvavo savo pajėgas, bet čia kol kas didelių pakitimų nėra ir tiesiog puola, gauna malkų ir atsitraukia. Toliau, pačiam Bachmute mūšiai vyksta, bet vyksta pagrindės snaiperiniai mūšiai ir artilerijos. Tai čia ukrainiečiai tikrai pasižymi gerais rezultatais. Kažkur video pasirodė, nežinau iš kurios krypties, kai iš 1,5 km snaiperis dirba. Tai tikrai aukšto lygio snaiperis, bet tokių yra ne vienas. Ir rašistai tikrai kenčia nuo snaiperio. Au, žemėlapis, nežinau kaip užsikraušė, internetas nėra idealus, matau, kad dingo internetas. Labai atsiprašysiu. Žiūrim, kodėl dingo. Telefonas išsikrovė, reiškia, internetas dingo. Gerai, neišdidinsiu žemėlapio, bet žiūrėsim, kiek iš atminties užsikraus. O, gerai. Taip, turim Klišievką, Andrijevką, Kurdiumovką liniją. Čia visi mūšiai dabar yra jau persikelę toliau negu geležinkelis. Tai tarpsne, šitoje vietoje yra mūšiai vyksta ties geležinkeliu. Reiškia, ukrainiečiai užėmė geležinkelio liniją ir rašistai įsitraukė tarp geležinkelio ir upelio Bachmutką. Viskas, čia iniciatyva išlaiko būtent ukrainiečių pajėgos. Toliau turime Andrijevką, Avdijevką ir Marinką. Avdijevkoje mūšiai vyksta būtent šitoj vietoje. Čia rašistai bando išlaikyti iniciatyvą, bet iniciatyva tokia, kad puolam, patiriam nuostolius ir atsitraukiam. Tai situacija kol kas yra be pakeitimų tiek Avdijevkoje, tiek Marinkoje. Aišku, čia rašistams susidaro nepalanki situacija. Tai dėl ko? Dėl to, kad ukrainiečiai turi geras pozicijas, prašaudytas, atšaudytas pozicijas ir rašistai nemoka, negali kariauti be, kaip sakau, didelio kiekio artilerijos. Šiai dienai darosi artilerinis badas. Taip. Toliau mes judam Uražaino skriptyje, tai čia Staro Mlinovka, Staro Majorsk, būtent šitoje kriptyje. Tai čia rašistai bandė atakuoti, tai būtent apie šitą vietą. Ir iš tikro patyrė žiaurius nuostolius. Buvo puolama naudojant būtent geležinio kumščio principu. Didelis kiekis technikos, bandė pralaužti gynybinę liniją, jinai pralaužta buvo, kaip aš suprantu, įsiveržė į priekį ir tenai buvo puikiai sunaikinta. Daug labai nuotraukų yra Telegram kanaluose,
Pasižiūrėkit, tikrai aš mačiau per YouTube, bet iš Telegram kanalo, sakim, ieškodamas informacijos apie dienos ąžuolą. Tai čia ukrainiečiai puikiai gynėsi. Čia gynėsi, jeigu aš neklystu, ryšininkai ir logistikai, logistai pagrindė. Tai įsivaizduokim, kokio lygio rašistai puolė. Niekad ryšininkai ir logistai nebuvo aukščiausio lygio daliniai, kurie turi daug patirties nuliniai fronto linijai, vykdant gynybinės užduotis ir taip toliau, ir taip toliau. Bet čia pasirodė, parodė rezultatą, sunaikinta daug šarvuotos technikos, tankų, gyvosios jėgos, aš net neįsivaizduoju, neskaičiau, neieškau tiksliau informacijos, kiek jos sunaikinta, bet čia ukrainiečiai atlaikė savo pozicijas. Toliau, šį čia ukrainiečiai pradėjo rodyti iniciatyvą, būtent šito iškišulio perpėjimui ir aktyvavo vėlgi daug laiko matomai ruošiasi, vyko dalinių rotacija greičiausiai, aktyvavo savo pajėgas ir čia pradėjo vykdyti puolomąsias operacijas. Taip, judam tolin, judam Rabotino kryptyje. Tai kas įvyko Rabotino kryptyje, yra įdomus dalykas, tai kad ukrainiečiai šitoje vietoje pasigerino pozicijas, tai yra pagerino taktinę situaciją, sakim, taktinės pozicijas. Tai tikrai sveikintinas dalykas ir kai matom, po biškį jau bando išlyginti liniją. Jinai buvo prieš tai dantyta, tai yra nepatogu, nes tave į flangus gali atakuoti ir taip toliau, kad ir nedideli flangai, bet jie daro spaudimą tavo gynybai. Šiai dienai matom, liniją po biškį lyginasi. Tai čia Novoprokopivkoje, būtent šitoje vietoje, va tai va, jeigu aš neklystu, atkovota yra va šita pozicija. Tai yra gerai. Gerai ir sveikintina. O linija pati, kaip matot, lyginasi. Buvo prieš tai 8,5, dabar mes turim ploti 10 km. Reikia dar bent jau 10 km praplėsti flangą, fronto liniją, sakyčiau, kažkas vat, turėtų bent jau taip atsistoti. Tada būtų jau visai neblogai paruoštas flangas vykdyti tolimesniam prasiveržimui į priekį ir iš šito plazdarmo būtų galima atlikinėti operacijas. Aišku, prieš porą dienų, kai žinot, šį čia pasigerino, ukrainiečiai pozicijas atkovojo, padarė išplėšimą iš rašistų. Ir kas įvyko? Šoigu pradėjo girti dalinius, būtent ne tuos dalinius elitinius desantą, bet paprastus dalinius už pasiekimus fronto liniją. Ir taip žemindamas desantą, kad negailėtų, kadangi desanto žmonės, tvarsime vadovybė, turbūt supranta, kad čia yra pasmerkti siūsti karius į mirtį su bilietu į vieną galą, tai jie saugo savo žmonės, o būtent pėstininkai, motorizuoti šauliai, negaili savo žmonių, naudoja kaip mėsą ir tuo dalyku bando veržtis į priekį. Tai, sakykime, Šoigu pradėjo juos skatinti, girti, kad tai yra geriausi daliniai ir morališkai, psichologiškai spausti desanto dalinius. Tai vat, šitoje situacija yra tokia, kad rezervai rusų pritraukti, bet kol kas iniciatyva vėlgi turi nedidelę, bet ukrainiečiai šitoje būtent fronto linijai. Aišku, desantiniai daliniai čia nesužymėjo, nepasižymėjo, patyrė didelius nuostolius, kai matom, iš visų ataskaitų. Ir kol kas situacija yra tokia, kad ukrainiečiai vis dėlto dar turi kokias 2-3 savaitės. Toliau, kaip ir sakiau, bus strigimas. Čia aš jau nieko negaliu atsakyti, kaip viskas toliau vystysis, manau, kad bus daroma vadinama taktinė pertrauka, aš sakyčiau, vadinu taktinė pertrauka, nes ten judėti su technika bus tikrai be šansų, nu galbūt šarvuota kažkiek technika turės privalumų, jau dabar ten yra palyta, jau darosi sudėtingas judėjimas. Taip. Toliau mes turime būtent pietų kryptikas, kišiausiai ties labai suaktyvėjo rašistų artilerija būtent ties hidroelektrinę, tai yra stipriai pradėjo apšaudinėti dešinį krantą. Čia yra gyvenvietės šitam krante.
šitoje va linijoje. Ir čia rašistai puikiai pradėjo, puikiai, stipriai apšaudyti šitas gyvenvietes, toks jausmas, įspūdis, kad ukrainiečiai čia pradėjo judėsi ir ruošia naują placdarmą būtent Dniepro kairiajame krante. Žiūrėsim, kol kas yra tik spėlionės, kodėl tai vyko ir vyksta, bet aš manau, kad tai parodys. Ir tas judesys yra būtent prie Novokachovkos hidroelektrinės, link Novokachovkos hidroelektrinės kryptyje. Aišku, čia yra labai puikus persikėlimas, ta prasme, yra, Dniepras nėra toks jau labai platus, bet skau, čia reikia palaukti. Kol kas situacija tokia, tai manau, kad šiandien baigiam apžvalgą būtent fronto liniją šitoj vietoj. Reikia dar sumontuoti, aišku, kai matėt, įdėjau ir video iš dienos, kirtų sieną, vakarienę, ta prasme, pabandysiu aš jums įdėti ir tai, kaip gyvenimas vyksta, kai matot, gyvenimas vyksta pas mane antrą parą mašinai, viešbutyje dar nebuvau apsistojęs, nes nebuvo laiko, vakare išvažiavau, naktį iki sienos atvažiavau, pakroviau daiktus logistams, logistai pervežė, jie vėlavo apie 4 valandas, yra kaip yra, bet tau įvažiuoja daiktai be didelio vargo, užtikrinta ir tu žinai, kad juos turi. Tai vat dėl to esu laimingas, tai naktį tenka vairuot link Kyjevo ir kad ryte atiduočiau devynios 30, dar turiu laiko ir pasnaus kokias 3 valandas turėsiu. 9.30 atiduodu automobilį remontui ir vakare pasiemu jį. Taip yra sutarta. Galbūt teks nakvoti Kyjeve, o jeigu atiduos automobilį tikrai vakare garantuotai, tada išjudėsiu jau į rytus, kitaip sakant. Tai va, nepamirškit spaust like, nepamirškit prenumeruot kanalo, taip pat jeigu matot, kad yra vertas dėmesio projektas, prisidėkit per Contribee platformą, tikrai gelbėt. Viskas. Dėkui. Iki sekančio.